Sveiki, čia vėlgi esu aš Vaidas ir dabar man skambina Lemaras, tai mes atsiliepsim. Jo, mes dabar vėlgi žaidžiam GTA 5 ir bandysime dar šiek tiek misijų pavykdyt. Pažiūrėsim, ką mums pasiūlys Lemaras, ką nuveikti ir panašiai, kaip matote, mes ir taip jau smagiai leidome laiką, ar ne? Ką tik čia atsiradau, tai, ja? Kaip čia vadinasi šitas open? Upla, saulė užstoja, wide open, okay, iš pradžių neįskaičiau, po to pažiūrėjau ten, wide open. Jo, dabar Lemaras man paskambino, iš tikrųjų visiškai neįdomu man, ką jis man ten sakė. Dabar tiesiog tikriausiai pažiūrėsim į mapą ir pažiūrėsim, kur mes galim nuvaryti. Tai, mapas. Na ir yra Franklino misija ir kartu Franklino mašina namai ir panašiai. Yra kažkokia parduotuvė. Yra čia vienas klaustukas, klaustukas čia ir yra Maiklo misija. Tai mes galėtumėm arba... Iš tikrųjų mes arčiausiai esame klaustuko arba Maiklo. Na, tokiu atveju galim bandyti išbandyti klaustuką, nes dar nesam tokio dalyko darę. Tokis klaustukas, kurioje pusėje klaustukas, kurio man dabar nerodo. Pla, tarkim atsisuksiu į teną, ne? Ir ar dabar aš... Jo, dabar aš žiūriu į klaustuką, gerai. Tai mašinos tikriausiai čia man nepaliko, o jeigu ir paliko, tai pasimsiu šitą, nes šitą geresnį. Opa, bemvas dar. Ne, dar pasimsiu audinę tiesiog. What the fuck? Šitas challengeris, chargeris ar kažkas panašaus. O, pagraužiau jo paną, kurį šoko. Kaip gaila. Tiesiog dabar tikriausiai nuvažiuosim į kitą klaustuko, kuris jau yra štai čia. Iš tikrųjų, šitos mašinos man tai reikėjo labai labai trumpam. Ir čia tikriausiai yra tas klaustukas, aš taip numanau. Ar ne? Nežinau, gal aš išlipsiu iš mašinos tiesiog ir nueisiu į šitą dalyką. Tikriausiai reikės eiti į šitą pastatą, aš taip numanau. Sveikas, sveikas. Ką tu čia fotkini, what the fuck? Okei, tai tipo jo teisės yra, kad mane gali fotkinti bet kada, bet kur, bet kaip. Tai jis jaučia man dabar duos kažkokią misijikę, kažkokią užduotį su fotoaparatu. Tai ką jis dar ir rasistas, ane? Gangsterių rapas jam patinka, yo, what's up, man, žodžiu, dabar trinasi, žodžiu, patlaižūnas. Nenori gauti smukintai dabar, kaip čia lendo į subinę. Okei, tu greičiau sakyk prie reikalo, ką tu man nori, kad aš padaryčiau ir man atrodo, iš tikrųjų galbūt net pradėsiu prasakinėti šitus dialogus. Nes mane iš tikrųjų nervina, niekada nepasako nieko, ką reikia padaryti, bet visada ten kažką šneka, ir tada tik tai jis vis tiek kažką eini daryti. Na, vienintelis normalus dialogas buvo su valtim, kai nukniso tą valtį iš tėvuko Maiklo. Jo, aš dabar noriu fotkinti kažkokias garsinybės. Tipo, ten garsinys varo į limuziną, ten nori pagauti visokių kadrų ir panašiai. Ok, neįsivaizduoju, kodėl aš sutikau, bet... Lipam ant jo motociklo, ne? Iš tikrųjų, čia geras motociklas visai. Gerai, tai tikriausiai mums reikia dabar šalia Mirandos mašinos važiuoti, ar čia kažkas tokio Miranda? Kodėl tas limuzinas taip keistai važiuoja, aš neįsivaizduoju, visas mašinas normalis. Nu, šalia važiuoju, fotkin. Ar tu nufotkinai? Ar jis dar žiūri? Ooo. Va dabar geri kadrai tikrai turėtų būti. Okei, čia tipo stumėm tos Mirandos ar kažką tokio. Gerai, važiuojam. Važiuok.
I want the prisoner of war shot. That's where the big zeros are. Ai, tipo, jisai nori, kad nuotraukas atrodytų šūdinai. Nu, pala, pabandysim tuomet gal privažiuoti iš kito šalto. Bet kad tos limuzinos jau lekia belin kokio greičio. Čia šita kažkoks kitas žmogelis. Okei, aš ką tik nužudžiau. Nežinau, ar man taip reikėjo padaryti, bet aš tiesiog nenorėjau, kad tas žmogus mūsų kadrus paimtų. Iš tikrųjų, gali būti, kad man net ir būtų reikėjo jį nužudyti, ne? Limuzinas. Rimtas čia. Okei. Jam labai patinka šitą šiukšliavežį tikriausiai. Ką čia, mentai? Aš nematau jokių mentų, what the fuck. Tiesiog važiuosiu, ką žinau, mėra tų mentų. Ir tai žypsi, man atrodo, ta žvaigždutė dešiniam virštuviniam kampe, tai man atrodo, mes jau kur pabėgsim. O, tu kurmi, čia yra mentų. Kad šitas jo motocikliukas vos traukia, what the fuck, atrodo iš išvaizdos normalus, bet kaip jaučiu varikliukas, tik iš žaislinio. Aš nežinau, galėčiau bandyti per kalnus varyti, o mungai. Ir iš tų. Jo, jeigu mus pagaus, jisai sakys, kad aš jį pagrobiau. Rimtas. Kur man pasislėpti nuo tų mentų? Aš nesivaizduoju. Gal ten manęs neras iš tikrųjų? Jo, čia iš tikrųjų manęs ras neturėtų. Tai tiesiog užkylam truputį, jeigu šitas jo trandalas užtrauks. Ką, kur mum reikia nuvaryti? Ai, va, viskas, pametėm, viskas, mes pabėgom. Dabar tiesiog nuvažiuojam į tą vietą, kur mums reikia nuvažiuoti. Ir čia. Okei, tai tipo, aš dabar galėsiu pasilikti šitą motociklą. Nors jisai yra belenkoks šūdas. Aš su juo vos pavažiuoju. Aišku, per kalnus da visai linksmus su juo. Gerai, man reikia į ten. Iš tikrųjų Franklinas nori, kad Pam padalintų visą tą pelną. Iš tikrųjų, ir aš taip norėčiau, nes būtų sąžiningiau, o ne kažkoks trantulas motociklas, kuris vos pavažiuoja. Bet, nu, kalnus jau važiuoju tikrai linksmą. Nu, tokio kalno, žinokit, ir su dviračiu būtų važiuoti linksmą. Vsio, mes esam vėl ant kelio. Nuvažiavom ką tik nuo nemažų kalnų. Na, dabar numarysim į tą aikštelę kažkokią prie kavinės ar kažko tokio ir viskas bus gerai. Tai tikriausiai jį reikėjo nušaut, tą žmogų, kuris vagė mūsų kadrus. Ja, čia va, nuvažiuojam. Gerai, tai motociklą aš pasilieku, ne? Sakai, tau jo nereikia. Nu, žodžiu, prasakau šitą nesąmonę, nes čia vis tiek jis nieko gero nepasakys. Autosave. O, greitai įvykdė misiją. Vsio, viskas. Na, tai man atrodo, įvykdysim dar vieną, kadangi labai greita misija, labai trumpas epizodas būtų. Tai šį kartą bus gerai ir dvi misijos per vieną epizodą. Ir jo, dabar čia yra filmų studija kažkur. Kažkas čia tokia, ne? Ai, čia kino teatras gal? Jo, gali būti, kad čia kino teatras. Gerai, tai į kur mes dabar galime eiti? Yra Michaelas, yra Franklinas. Na, kadangi praeitoje misijoje įvykdėm misiją su Michaelu, na tai šitam video įvykdysim misiją su Franklinu. Na, iš tikrųjų, čia vieną įvykdėm kažkokią įdomią, tai dabar tiesiog nuvarysim į Franklino namus ir pažiūrėsim, kas ten bus. Ir jo, aš tikriausiai pradėsiu prasukinėti dialogus, nes jie vis tiek nemanau, kad kažkam yra įdomus, nes ten tiesiog šneka nesąmonės, o įdomiausia dalis yra pats žaidimas. Nes kokių velnių tada žaisti, tai geriau, kaip sakau, pažiūrėti filmą, aš ne filmą žiūrėti atėjau ir what the fuck. Man reikia kažkokios geros mašinos, pavyzdžiui, norėjau pasiimt tą, bet nebėgau. Šita gan gera. Norėjau to Mustango. Tikriausiai teks išdauš langą, ne? Ai, ne, atsirkinau pats. Beveik kaip set. Vėskis, gerai, užsivedė. Gerai, važiuojam su šita audinė.
Na, aš ją taip pavadinsiu audinė. O tu kur atvažiuoja policija? Fū, tikiuosi ne mane gaudo. Na, jei ne mane, tai viskas šiki. Jo, okay, varom link Franklino. Tikriausiai nusiskundimų dėl šitos mašinos nieks neturės, nes ja, paliko taip akivaizdžioje vietoje, grinai man paimt, tai tiesiog ir paėmiau. Va, atsilyginu, čia tikriausiai mano mocas tas, kur nutrenkė ir nuvažiavo. Na, aš iš tikrųjų tikriausiai ne, bet tik to. Nu, taksistai, nu kaip tie taksistai tam apšiai pavažiuoja. Ok, prie mano namo vėlgi yra kažkoks taustukas ir ką tik nulaužiau Porsche ir ką tik, žodžiu, aš čia labai vierchatūra su savo šitu audinė. Varau keurį viską. O, čia ta vieta, kur praeitą kartą nutrenkėm kažkokį žmogų ir po to jį suvažinėjom bembas. Ja, gera vieta. Keli prisiminimai. Ja, dabar užlėksim pro čia. Iš tikrųjų šiandien vairuot gerai net nesinori. Tiesiog kas čia vyksta? Kas čia tau yra? What the fuck? Kažkokie gangsteriai. Kas tau yra? Aš nesuprantu, what the fuck? Tu kas? Aš gal tiesiog nueisiu į šitą misiją ir bus saugu. Gerai. mano kieme čia kažkokie susišaudimai ir panašiai, o aš ramus numariau namo ir štai išaušo rytas. What? Ką jūs čia darot per susirinkimą? I mean, what the hell going on here? Wait a minute, Franklin, what are you doing here? I live here. This half my house too. So you say? Okay, čia yra pusė Franklino namo, o čia yra kažkoks party. Tai kas yra žiauro, iš tikrųjų, ta prasme, šitam turėtų būti žiauri gėda ir panašiai, ir turėtų žiauri nervinti, aš įsivaizduoju, aš jau užjaučiu. O, štai ir Lamaras, o. Davai atvarykit patusint pas mano pusę. Ok, tai tipo jisai nepažįsta šitą, ne? Nah, I ain't missed you. You ask her to stay gone for good. So I fucked your girl, mugged your mom's, and better yet, I ain't thought about your ass in years. Ha ha, you got jokes now, huh? Hey, but I see you doing well for yourself. Check that out. Yeah, yeah, gerai, čia dabar vienas kitą varą ir panašiai. Žodžiu, tiesiog prasuksim ir eisim vykdyti šitą misiją. Nes užnisa šitie dialogai mane ir vsio, vėl aš vairuosiu. Ir man labai patinka vairuoti. Ypač va tokias senovinės mašinas, kurios vos vilka. Ja. Kai važiuoju namo arba kai važiuoju su savo mašina, būna linksma, bet tokias mašinas vairuoti yra biškiai nesąmonė, nes jos vos velka. Ja, dabar nuvažiuosim į, nežinau, kad tiesiog nuvažiuosim ir pažiūrėsim, ką mes ten gero galim padaryti. Tai va. Iš tikrųjų, dabar kaip pastebėjau, kad GTA visos misijos dažniausiai būna nuvažiuoti, kažką nušauti ir panašiai, ir viskas. Ir, nežinau, kažkaip vis tas pats per tą patį, kartais truputėlį užnisa. Aš nežinau, man atrodo, mums jau reikia išlipti, ne, ir dabar galbūt eit pro šitas duris. Nes ten mums rodo geltoną taškiuką. Jo, čia yra, au, ginklų pardė, ne? Ar kažkas tokio? Jo? O, turim avapą. O, šitas geras. Gerai, mum... Ką nuspėt? Browse the armor. Browse weapons. O, gerai. Kaip mum dabar čia? Ai, va. Ai, čia tipo, aš galiu... Okei. Okay. Sniper rifle. Kalašnikovas? Kiek aš turiu pinigų? Aš šito noriu. Gerai, jau nusipirkau ir dabar aš galiu nusipirkti šovinių, ne? Ir dar galiu visokių, va, priedų. O, man greičiau geras žiauri šitas.
Nu, prie kalašo aš neįsivizduoju, kam reikia prie kalašo silencerą. Šito. O, galima perdažyti jį. Bet čia gal net ne kalašas, iš tikrųjų, aš nežinau. Na, tiesiog, gali būt, kad GTA irgi yra padarę tokius dalykus, tai aš kaip su mašinom, kad tikslių ginklų kopijų nepadaro, tiesiog padaro panašiai. Extended clip. Nu, man šitas patiktų. Ir tikriausiai šovinių. O, atpildom normaliai šovinių. Viso, pilna. Puiku, man patinka. Dabar kurti armorai ar kažkas tokio. Ai, čia tipo armorai ar kas? Ai, ne, čia tiesiog paprastišti. Browse tops. Ne, man reikia... O, žiūrėjau, ausinės. Bet čia tik ausinės, kodėl browse weapons. Nu, pala. Čia armors, kur armors jie, šūdai? Aš nežinau, ką man iš tikrųjų čia reikia pirkti. Tiesiog, ai, va, čia armor. Ouu. Super light armor ir super high armor. Nu, man šiuo atveju, manau, tik tai super light išeis. Tai pasiėmėm šitą. What? Franklin did not have enough money to buy the pump shotgun and flashlight mod. O, oh, tai čia reikia kažkokio shotguno? Okay. Nemačiau, kad kažkas buvo parašyta apie shotguną, bet, nu, tarkim. Gerai, tai dabar shotguną kažkokie, ne, ir flashlight. Ai, va, pačiai prieš to go back to ammunition and buy a flashlight mod and a shotgun. Gerai, shotgunai pla... Kur shotgunai? Čia shotgunas, pump shotgun. Tai kiek jis kainuoja? Aš nežinau, gal aš jų nusipirkau, ne? Nu, čia šitų prisipirkam daug. Gerai. Ir flashlight. Vsio. Bet aš noriu ir kalašo. Pasimsiu ir kalašo šitą. Ir prisipirksiu šovinių. Vsio, viskas. Ramu, nusipirkau. Galima eiti, ne? Einam. Dabar man reikia... Tai ką, aš dar... Man dar kažką nusipirkti? What the fuck? Man dabar nerašo pla, gal čia kažkur rašys kažką, kur man ką nusipirkti. Aš nežinau, būna per kitus žaidimus paspaudi ten kokį tabą ar kažką ir tau tada rašo, ką, ta prasme, misija kokia yra, ką reikia padaryti. Ten būna tokie kaip punktai, nu, kad ir per tuos Call of Duty's ir panašiai, o čia nerašo. Todėl labai blogai. Nu, pala, shotgunas, nu, shotgunas, flashlight. Can't be removed, nu, gerai. Black tint, aš nežinau, ką čia dar man reikia. You already have this item. Gal dar šovinių reikia jam? Nu, aš jau nežinau iš tikrųjų, ką toliau čia reikia daryti. Tiesiog... Gal išeinam lauką, nes man atrodo, aš jau viską padariau, ką reikėjo. Jeigu išeisiu, gal man parašys, ką reikia padaryti. Nifiga neparašo, what the fuck? Užstrigau ties šita vieta, tai žiauriai. What? Išėjau, jėjau ir jie vėl šneka. Žodžiu, aš nesivizduoju, ką man dabar reikia padaryti, tiesiog gal trumpam sustabdysim video ir grįžim tada, kai išsiaiškinsiu, ką čia reikia padaryti. Okay, tai radau, kur rašo, ką reikia padaryti. Tai čia va, briefe. Rašo mission, go back to ammunition and buy a flashlight mod for the shotgun. Tai einam pas jį, taip, labas, štai puiku. Pasirinkam dabar shotguną, nežinau, gal čia daugiau shotgunų yra, bet aš nežinau, čia yra vienintelis shotgunas, kurį aš matau. Tai pump shotgun ir buy a flashlight mod. Nupirkau aš tą fucking flashlight modą, what the fuck? Ko dar jam reikia? Aš nežinau, gal man padaryt kažką, tu prasme, skiną kokį va uždėt. Ai, nu šitas neišeina, tai... Tada parimam šitą. Nu ir viskas, šitas uždėtas flashlight. Ir viskas. Nupirkau.
Pagaliau susiskaitė šitas šūdas, pagaliau. Kiek laiko aš buvau nupirkęs tą flashlight modą ir vapšiai nieko nevyko. Dabar pagaliau galima varyti toliau, vykdyti šitą misiją. Nesąmonė. Jo, dabar likom vapšiai beveik be pinigų, bet turim tokį dalyką kaip kalašą, plakai kalašas. Ai, nu, čia pistoletas tik kais mašinoj neleis kalašą turėti. Jo. Tiesiog dabar varom link to taškelio ir tikriausiai prieš kažką jau turėsim rimtą susitikimą, ta prasme bus labai rimtas pokalbis su kažkuo, kad net reikėjo shotguno ir jo, tikriausiai labai bus tamsu, nes jeigu reikėjo žibintuvėlio, tai oh my god. Reiškia, kad tikrai bus naktis arba kur nors labai tamsu. Jo, dabar tiesiog nuvarom link tos vytelės. Jau nesam taip toli pakankamai. Sukam čia į kairę. O, blema, biškį pravažiavau. Grįžtum ten, o, mūgai. Gerai, važiuojam čia. Nu ir čia kažkur tikriausiai reikės užsukt. Aš nežinau, įtariu, kad čia man reikia pastatyti, tiesiog reikia ten į vidų dabar nueit. O, ok, einam pro čia tada. Tiesiog sekam tikriausiai Lemarą tą ar kažką tokio, ar čia Lemaras, ar čia jo draugelis, nežinau. Man atrodo, kad Lemaras. Jo, čia Lemaras. A, čia tas pats draugelis, man atrodo. Kas čia? O, mūgai čia kažkas atvažiavo. Čia policija, ne? O, mūgai, ką tik jie taip maždaug sveikinas ir panašiai, o dabar tiesiog paėmė nušovė jį. Kas čia tokie? Nu, nesvarbu, tiesiog nušausiu visus ir bus ramu. Easy. Pla, su kuriuo reikia užsibarikaduoti, net nežinau dabar. Pala, man tokim, gerai, pala, pasikeičiam. Aš noriu, o, shotgunas. Gerai. Dabar man reikia kažkaip. Ne, taip. Su kažkuriuo reikėdavo užsibarikaduoti, gal su Q. Jo, su Q. Gerai, easy. Kur dabar važiuojam, kur dabar einam? Eik, eik, aš šiftą paspaudęs, kad bėg, bet nebėga. Oh, shit. Opa. Ha, okei. Ai, va, jie ten, o baba, shotgunas labai gerai. Man shotgunas patinka. Oba. Gliam, aš pripatęs... Nu, CS'o pripratęs spaus tabą ir žiūrėt maždaug skoras, kas čia geriausiai žaidžia. Tai jau dabar man reikia vėl pasirinkti. Kaip galima tą shotguną pasirinkti? Opa, pasirinko pagaliau. Gerai, aš varau pirmas, tarkim, nes jūs bijot. Oi, koks dičkis. Galva. Kas čia dar turim? Išėjimas, okei, easy. Iš tikrųjų, mačiau tik vieną mašiną, bet... Taip gavosi, kad pas mus belenkiek atvarė. Yra. O, dar yra. O, tu kurmi. Mirkit. Fū, gerai. Ramu. Gerai, mane seka. Išėjimas. Oi, iššaudo iškart. Blamba. A, man baigės kulkos. Šūdas. Dabar jaučiu, reikės viską iš naujo varyt. Ne, man šičia tai negerai. Nu, retrai, pabandom iš naujo.
Aš tikiuosi, kad nereikės nuo pat ginklų parduotuvės viską išnau... Ai, ne, nereikės. Čia kaip seivai. A, čia salas. Čia jaučiu, aš už tu šodinu, tai galiu šodinu beveik belenkuoti ir visiek nušausiu visus. Dar ten yra... Šiaip per CS šodinas iš toliai yra gaidys, bet čia visai geras dalykas. Na, bent jau dabar prisimenu, kad su Q galima barikaduotis. Šito nebėra, šito nebėra, šito nebėra. Opla, o flashlightą kaip įjungti? Aš net neįsivaizduoju, kaip įjungti flashlightą. Jau net 3 žvaigždutės policija, o mungai. Bet čia mes net ne prieš policiją kovojam. Taip, lauk, man dabar kur reikia eiti, į viršų ir į apačią. Oh shit, oh shit, oh shit. Išsitaisom. Tai ką, man vėl vest pirmam kelią? Ir vėl vos išlysiu, vėl gausiu kulipų galvon. Čia gerai išėjimas. Tai tikiuosi seka paskui mane, aš tikiuosi, kad čia reikia eiti. Gerai. Ak tu kur, opa, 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 davai, reikia nušauti tą patį gaidį. Opa, opa, op, nu, gerai, dabar taisomės truputį. Davai, ripinkit. O, tą gaidį nušauju, labai gerai. O, jau net dega. Gerai, tai dabar tikriausiai mums reikia čia kažkur į šitą lept, okei, lepam. Lep. Nu jo, dabar jau tikrai policija, man atrodo, mus užvartys, bet mes pabėgsim. Stogais čia visokiais, čia atrodo kaip tie lūšnynai visokių Arabijos didmiesčių pakraščių lūšnynai. Lauk, lema. Kur man dabar čia eiti? Kur čia? Fū, ne, ne, ne. Lema, nukritau, kur man dabar eiti, kažin? Man reiks dabar iš naujo užlipti ten. Lema, kaip negerai. Jaučiu, per mane gali būti misija. Rip. Davai, praleis pro čia, nu. O, gerai. Aš tiesiog noriu užlipti ant viršus. Gal čia užlipsiu? Ne, neužlipsiu. Atsitrenkiu į sieną. Lema, man dabar taip reikia užlipti ant ten viršus. O, labai gerai, gerai. Va čia labai gerai. Mes grįšim į tą pačią vietą, nuo kur pradėjom, o tai yra labai gerai. Gerai, kopičios. Žinau, man reikia returnin, bet aš kitaip negaliu, man reikia užlipti. Tai jo, dabar reikia žiūrėti, kur aš einu, bet nusipirkau tą flashlight modą shotgunui, bet flashlight'o jungt nemoko, tai. Biškai nesam, ai, nustamina mano išsenka, ištvermė. Gerai, tvora. Vsio, viskas dabar perlipu. Gerai, mums reikia transporto. O, sveikas, visai nebloga mašina. Varom į šitą, o, mg, čia vienintelė mašina iš tikrųjų, kuri buvo. Nors gal ir ne vienintelė. Va. Jis. Blamba, stretch died, nu kam jį suvažinėjo? Gaidėjai. Pala, dabar pažiūrėsim, nuo kurios vietos mums paleis, vėl leis žaist. O, čia yra transporto. Miręs kažkoks gaidys. Varom, lipam į čia. Čia vada geresnis transportas. Vsio, dabar bent jau mūsų neužgaudys. Gerai, iš tikrųjų čia gan prabangi mašina, gan turėtų gerai lėkti. Gerai, va dabar mums reiks pabėgti nuo mentų. Va čia tai bus sunkus dalykas, todėl nes žinau, kad esu atsilošęs visokių Need for Speed'ų ir panašiai. Bet čia yra GTA, o GTA ir visada nuo mentų yra pabėgti sunkiau, nes čia ir šaudo ir panašius dalykus daro. Na, o per Need for Speed'us tokių dalykų nėra, bet va, aš taip lengvai tiesiog pabėgau. Sukam čia, nes ten mentų matau. Čia į manęs jau neranda. Iš tikrųjų, gal čia ir lengviau, nes čia tiesiog nueini, persidažai mašiną ir viskas, ramu. Žodžiu, galiu būti ieškomiausias mieste žmogus. Tačiau, jeigu aš persidažysiu mašiną, manęs neberas. Varom, blemba. Labai mane apspraudė yra. Čia mentų mašina, ne? Čia mentų mašina, aš nežinau, man reikėjo par čia važiuoti. Blemba, jie dar šaudo. Važiuojam čia. O, tu kurmi, what the fuck, ant ko aš jau užvažiavau? Ok. Blema, mums reikia dabar kažkur nuvažiuoti. Čia nepravažiuosiu.
Kažkodėl maniau, kad pravažiuosiu. Leo, mano mašina jau iš tikrųjų gan labai genda, tai aš nežinau, mums reikia kažkur sukt, kad pamest tos mentus. Čia tikriausiai jų vis tiek bus prieky. Jo, prieky manęs yra mentai. Jie tiesiog stengiasi viską apsupt. Aš nežinau, kur man važiuoja, tu prasme, jaučiu vėl į kokius kalnus reikės važiuoti. Au, čia net roadblockas buvo. Man reikia kažkaip juos suklaidinti ir pergudraut, bet aš nesivaizduoju, kaip tai padaryt. Fū, čia vos pravažiavau. Reikia va čia va važiuoti. Jo, va čia va važiuosiu ir jie manęs nesuras. Ai, čia nėra kur važiuoti. Okei. Aš dabar neįsivaizduoju, iš tikrųjų, visiškai nepažįstu visų pirma šito mapo. Todėl nes GTA lošiu, galima sakyti, pirmą kartą. Dabar žinome, ne tai kad pirmą kartą, bet pavyzdžiui, iki šitos misijos dar niekada nebuvau dėjęs. Tai jo, aš tai buvau perėjęs gal kokius 3% GTA, tai... Jo, todėl mapo žinot, iš manęs tikėtis negalima. Man jau lempas net nebeveikia. Važiuok, netraukia tą mašiną, what the fuck, vapšie. Gerai, aš neįsivaizduoju, ant kiek toliai turi būti nuo mūsų, bet aš pasistengsiu kažkaip važiuoti, kad manęs nematytų. O tarkim, va čia man nusuksim. Nors tymentai irgi supėjus labai. Vsio, viskas, pabėgau, pagaliau pabėgau. Gerai, dabar mums reikia nuvežti juos į tą geltoną taškelį. Ir tikriausiai misija bus baigta, pagaliau. Iš tikrųjų, šita misija buvo gan įdomi. Toliau, sorry už žiaulį, kažkaip visada man būna per kiekvieną video galima sakyti, neįsivaizduoju kodėl. Jo, šita misija iš tikrųjų buvo gan įdomi, galvom bišiai pašaudyti net visi shotgunų ir iš tikrųjų gan įdomi. Čia mano namas, ne? Ir aš nuvežu savo šūdino mašiną į čia. O tai kur mano ta normali mašina, jeigu čia mano namas? Jo, susitikom prie mano namo ir atsisveikinam prie mano namo tikriausiai, jeigu čia mano namas. Jo, atlikom šiokį tokį darbelį, tą žmogų, kurį pagromėm ir paleidom, dabar nušovėm. Ir jo. Jo, čia yra mano namas, Mission Past. Ir jo, man atrodo, kad jau tikrai labai ilgas video gavosi. Jo, dėkui, kad žiūrėjot, su jumis buvo Švaidas. Ir iki kito karto, vaikučiai.